žemaitis nu prigimtais. Kaip šauksite apie atsileipso, charakteris kaip geldžis tvirts. Apie žemaitišką natūrą galėčiau pasakoti anekdotų krūvą. Apie žemaitišką galybę nereik nieko atsakyti. Žemaitėja mano brangi, žemaitėja mano, amžina linksmo dūšė, žemaitėja brangi, bet tavęs aš kaberunku. Kur tik bebūčiau, aš anos pasiilgstu. Tvirta žinau, amžina taip būt. Mano dūšė, kaip gintarą, jūros bangas išplovė. Tava gera žinau, amžina taip būt. Žemaitėja mano brangi, žemaitėja mano, amžina linksmo dūšė, žemaitėja brangi, bet tavęs aš kaberunku. Žemaitėja mano brangi, žemaitėja mano, amžina linksmo dūšė, žemaitėja brangi, bet tavęs aš kaberunku. Žemaitėja brangi, bet tavęs aš kaberunku. Žemaitėja brangi, bet tavęs aš kaberunku. Tai ir Skauda žemaitų draugijos pirmininkas ir Skauda rajono savivaldybės Romualdas Granauskas viešuosios bibliotekos direktorius Jonas Grušas. Prašom, tarti vėl. Nu, nebėgu be pasakyti, viską jau pasakė. Pagrindinį dalyką. Šiaip tai prasidėjo iš gal ankstiau, nes 8 metais jau išleidom su meilė tėviškė daug knygų, Skauda literatų žemaitišką. Nu, su kuriuo pradėjom drįst važiuoti kitur. Iš Šilutį, Palongus ir visus kitus miestus. O dabar jau su Cirulėliu važiavau jau, bet dar važiuosiam iš metų, jau pernai važiavau. O Gražinas Daugmantės projektas laimėjo skarną. Išvedė į vis Lietuvą. Šį metrą aš ne tik po Lietuvą jau, bet ir Latviją, Lenkiją nuvažiavau. Tai sakau, kad kit žino, o mes pats nežinom, kur čia turim. Iš tikrųjų, tai ten skaitova, tai dar kas nors, o to programų, katro čia matysim dabar, nieks iš Skaudiškių, bet tų parvažiau, nuo ne 18 žmonių važiau, ne šiaip savo čia. Tai pasiklausykiam, turim tikrą pirm progą Skaudiškė pamatyti tų programų, kur eksportuojam. Tai mūsų vepelkam, sak, parodyti, kokie talyčiai ir Skaudiški. Nes kiek rajoną tai netur, tai Venskor teatro tur, o to kiek Skauds tur, tai tikrai tokių dalykų nėra. Tai ką prasėdžius, kad dar sakė, tada dar buvo meras, Stasys Vainors, sak, kur šita biblioteka yra, pradėjo rusiškai aiškinti nekur. Tai iš tikrųjų, prašom, ir pasiklausys, atrodo, nu, ne Marcinkevičius gal tas žmogus dar kas, bet sako, ką buvo pristatytų, ką manau pristatė, o čia reik irgi sugebėti. Tai didelis ačiū, Dane, už tuvės. Prašom, atsiklausykėmės. Nu, labdien, taip sujaudin man čia dalį. Nu, ko aš galiu pasakoti? Aš daug turiu to eilėraščių, bet niekur čia laiką daug. Nu, tai tiem vein, kad vakar dievų neklausi. Vakar mėsų susitais, gyvenka bajora, tėva kaim porų braid, anem stor darėt vikokiai orą. Tėva prašo atvažiaut, pridaržuo šein,
Mes brangiai neturim laik, ni vakar, ni dein. Pardein saulė rytiniais, reiks skubėti į pliažą. Vakar kino teatrą paveizėta su draugas į garažą. Tėvas sur prakait brauk, darbais teik be gal. Atvažiuojant vakų lauk, o ten darbams nėr to gal. Veina ryt motin skombe. Vaka, pjausiam kiaulį. Į vakarams tik skoben, matanau šunsi tau saulį. Elnskiams privažiau puikių mašinėlį. Va, bus vėdarų meselis, kumpių deštirėlių. Tėvs keimas atsistojęs liūdna šientarį. Nu ta kiaulė labai koilių užsimanė. Eisiam vaką maluk kraut, turim daug darbelių. Tau kiaulinu ją gal pjaut bus neskan mėselį. Tai vaką susižvaildė, prisimink savo bėdas. Net nepeik nebevaidė, išdoikėjai miestą. Einam televizorius įjungs paliks, tas neišjungs spruos, tret sondens neužsaks, nu kad išeit iš pruos. Pykst motinų ant tėvų. Kau tu padarė pats kapkiaul, tu begydį vakus išvarė. Tėv supykės tvirtą tarį. Jie tėvų neklaus, miestų mūrų susidar, lagriaus daun sausų. Nu dar vien, kaip man išėjai, kad palikau nežanuots, kad sako, jau taip metų, bet dama patios metų. Kai išbredau iš vaikys stuoną, su kiek laik pradėjau myslyti aplink žmonas. Aplinko mergait puikiausių, skaistavėjų, maloniausių. Pirmoji atkret tokių roda kelių voną. O mysliai nusinta čia ją bus tam mums žmona. Vien vakar iššuot parlydėjau, šalia panos pagulėjau. Greit aš pradėjau snaust. An mums saka, tu lauk, kam tu man parlydėję, tu meikta norėję. Neblogėjęs Janina, nu kiek padraugausiu, įsigeit pianiną. Nu aš pinigų taip neturėjau, tad į draugys atidėjau. Žiopsoja į tokį aukštą stasį, poičiukliai gelton kasį, nu bet kažkap nedrįsau pasipiršti. Tas piršlyps tek užmiršti. Švokius toncinau maryti, susirūpinau rimtą, kau čia daryti. Pasipirštą dar palaukt, a vienam kap šoneikau. Netoliai susėdus gyven birutelį, mitri dar skabetelį. Nu bet an imu neveizėjai, an jau botkaus juoni mylėjai. Kalbinau gražuolį Daivą, nu čia jau tikr širdis atgaiva, bet atpašiau iš savo šėlį, vei, kam tu dėti. Užleidavo pastuk storolį reną, nu kas supykst, kauką apsirenst. Nu kur aš naudoti dėsiu, geriau vens pripečiaus bezdėsiu. Iš to dėdėl būrelį neįsirinkau savo žmonelį, palikau žils, nežanuot, nu netepėjau didelę bėdus, bet ir nebaguot. Vakarėl visiems. Gal tau pasakėjo viskaitį, tu knygą, kas turi. Uršėlis iš Daivos. Didelė senė, Žemaitijos miškų. Kažkur netoliai nulenkėmų, kėla baisų su brusdėms. Iš punaktais atsirado neregėtų padarų, kažkokių pabaisų. Būtum stirna, zuikio ausis. Būtum lapė, varlės akis. Vils mikčiuot pradėjai, ką pamat žiogą, tas bet turis paberėjai saudai. Sūdna deina miške buvo.
Tikrieji gyventojai išsikavoj kas kur, baisiai bejuoj susitikti kokį balvoną. Kabišk trauš, vis susirink paslapį. Juk ant mundri didelė rasit kol suvožuos. Nu negal būt, kad nieks neras kokios nors geros mėslis, kaip atsikratytų pabaisų. Ir iš koranos atsirado, be reikalo nei bijos, greita viskas susisprendė. Būtų tarpu mišk pašalyje vyka kit susėjimas. Ten susirinka tai nelaimingi jie padara. Atėjo visokių, be jau minavotų, ir mešk sukniuojais sparnas, ir blezdink sulapis galva, ir dar visokių kitokių. Vis tai vargšelė buvo nuognė išsigondi, pasimėti, pats neapžin dėl ko tokies patap. Kas dėl to kalts? To kardžiuk su guveris ūdikis įsaka. Mūna atrūd, kad čia kokį šetoną darbs. Nesąmonį pradėjo šaukti špoks, kažkoks neaiškus. Uns buvo be sparnų, vos su pusnakos. Vumoniai rūdus, ką mes sapnuojam, nusprendė stirntą, kur turėjo zoikiausis. Nu bet vakar mes buvom normali. Rukūtis užsimislė tą lapį, kur turėjo varlės akis. Baisiana nepritekti į veizolą. Nu, ko be padarys? Bendros rodas anį nerada. Dar ilga tarės, ko daryti. Tuo tarpu, tikrieji mišk šeimininką, visokiai padarėlė ir žvirėlė, kad turėjo normalią išvaizdą, sprendti savo problemas. Ką prieks gyventi, jie baim iš krūmų išlysti. Juk nežinos, kad nusiteikė ir tai padara. Ani nežinoj ir nepavožoj, kaip jautis tai pabaisas, kad ani patys bei pasirodyti. Buvo iš teisybės, bautė. Senoj ragana palioniai turėjo daug anūkėlių. Pat mažųjų uršėlį, da gerą nemokėdam skaityti bortų knygas, susimaiš bernikindam borti. Baisiai bejuoj savo babas ir niekana nebesisakė. Nelaimingi jie žvėris susitarė, eit pagelbas iškut pas raganas. Rasitana kur nors žinos ir padės. Nusimėni, išvargi, neėd ir negyrė, žviratę iškeliau pas Apolionį prašyti pagelbą. Juk to ar būt koks nors būcanims atborti. Kels pas ragans buvo baisė sunkus. Reikiai brautis per visų šabakštynus, didelė tonkė suaugus krumalius, papartynus, pelkynus, gyvatynus. Pubiškė neįbrūvėsi priešakį, pakal surato vietą, kur prasideda ragans Apolioniais valgas. Nebiški nepagerėjo. Dar toliai nuo strobelių tos veštskojėlis. Tik tas visoks baidyklis gausdėm, kažkas kažkur klyk, šnar, šnypšt. Drebėdami iš baimės, suvargė, šiaip net prieito būdinka. Gera, kad Apolioniai buvo puikiai nusiteikus. Pamatys tos nabakus, didelė jaukės. Visus mišks kombijai nuomus kvatuojam. Mažoj raganėlį, uršėlį, pasikavui skrynę iš baimės, pamatys kokius į darbą. Buvo be reikalo, babūnenų baisė mylėjai ir nebuvo pikta. Bišk suvaksėjai, kam lent neprisavo knygų, su šlautraž pamujau gausdindam, kad nuplaks. Kartėmis atbūrėm, kuď pusdeinan varg, pakol vis žviratė pasidarė tokias, kokias ir užginti. Uršėlį davė žodį, kad nikumet neblys prie knygų, be babūn žinios. Pasižadėjo didelę greitą išmok trup neskaityti, kad daugiau nikumet neprisidirbti tokių nesamūnų. Išgelbėti jie žvėris, prižadėjo būti dar geresnį ir neskriausi už savi silpnesnių. Nu to kartą, lenkim miškus buvo taika ir ramybė. Vo žvėrelė išmoka vienskėt suprasti ir užjausti. Kiek teka girdėti, užžėlių užauga ir tap nuognė gerą ganelį, kad vismet pagelbėdavo į vietą patekusiam žvėrims. Mondri gaspadėlė. Veilo sodo gyven toks ūkininkas. Ir susimeslė jums įsvets pasikveist savo draugų. Pasiprašė tokia glaunė gaspadėlė į sakaną. Klausyk, šiandien įsvetsatės man draugus. Gaidė jau į paugį, iškep kokį porvečerę. Gera, sutai gaspadėlė. Ir tu jau nuviegi vištininką. Pasiskyrė do puikiusis gaidžius, papjovė, nupešė, nutaisė, pridėjo visokių priešmuožų ir pavakarė įkešė į pečio keptę. Tik puikia kepmėselį, apskroda,
Voka pakvepa visą truopą paukštieną. Jo, negaidė, kiek trok, ir iškėp. Gaidė jau gal taip, galėtum jau valgyti, paskiau atšals, praneš gaspadėlį. Al kur tos svetys, pradėjo nerimt šeimininkas. Eisiu paveizėti. Vo gaspadėlį palikusi mesliai. Nu juk prasta gaspadėlė būčiau, jie nepakaštavočiau savo iškeptos mėsėms. Jie atsilauž veinšlauž. Nu, skane. Ali druską step nutaisiau. Teik, skane. Ali rekdos sparnėlį atsilauž. Tep, skane. Įtep po kausnėlį, veiską iš to gaid, tik kaulelę į beleką. Nusišlaustė zubas, pasiveizė par long, bet ne šeiminink, ne to nusvet nebuvo matyti. Tu metą nesako pati savo. Porovės metį geriau, kur nukeliau pirmais gaidys, ten rekto metį antram. Nepraeini kelias minutės, į antrais gaidys nukeliau pas pirmųjų. Po to tarp atsiradė šeimininkas. Skubėjo, svetis javote. Nesirūpink, viskas bus gera. Ypat išbėg pasitikti svetį. Vo šeimininks tuomet pasie peilis lenkst pagalaust, ką geriau imtomi mes. Ir tuomet pridur prie svetis. Gaspadien tik prišuokus prie nuo pašnipždomėjaus pradėjo sakyti. Piek, puoli greičiau, vo bus bloga. Šeimininks pasikvei tamstą į svetis ir nori nupjauti ausis. Mata, ką peilį galonda. Svetis tik išgird peilį galondam, tik pasipostė padus įdėjų, kuo jis neatsisokdams. Vo gaspadėlė Paulius į trup pradėjo šaukti. Na, į gersi viet pasikveitė. Nespėjai įėti trup, pamat, kad liūdį kept gaidė, tik grėbė bot į pardus. Vo tik vabodu pagrobė, supyk šeimininks. Gali veidmom palikt, į Paulį vytę išaugdams. Tik veina, vo tas svetis mislė, kad tolaus tik veintę pjaus. Tadėjai dar greičiau, ką kuisni žiems nebeprigava. Tai ką nauji bematė. Mes labai sėkminga įgyvendinom tuik projekt Kultūrų spiečius. Jau apie naučią žmonės šnekėjai, anu dėka mes išvažiavom į Suvalkėją, į Dzūkėją ir Aukštaitėją. Tai dabar norėčiau informuoti, kad šiuo metu įruošiams projekt Kultūrų spiečius 2. Pagal katrų, jeigu mums pavyks, mes važiuotumėm į Vilnių, pas Vilniaus žemaičius, važiuotumėm į Zarasus ir važiuotumėm į Trakus.
Ir taip pat važiuotumėm į užsienį, į Latviją, pas Rygos lietuvius ir į Punską, į Lenkijos Respubliką. Jau su visas ir pasirašytas beveik su visas bendradarbiavimo sutartis, nu tik tarė, kad palaiminėm Tautų kultūros tarybą. Tas projektas bus greitai pateikts, o rezultat sužinosim, nežinau, po kelių mėnesių. Tai va, palinkėkite mums sėkmės, kaip sakau. O dabar reikia paskaityti savo kūrybos, tai aš paskaitysiu puikiai eilėraštį, su katru nenulip, nu tos tenis jau daug metų, reikia kitas pradėti rašyti, man atrodo. Bet gal dar kas nors jį negirdėjęs. Uns vadins Ek šalin. Abejonių pirštą baisę šaltį, vieną naktį širdį čiupinėja. Pajutau kažkokį keistą kaltį, kad norėjus kaukti man su vėju. Toštis akis, tuokis abejingas. Dėl ko to kart vietrą dušio keila. Jeigu jau seniausia viskas dinga, kaip ta delčia, jiemi ir sudėla. Negaliu ištverti aš to šaltį. Šiandien pastarųjų tašką dėsiu. Kiek dar eks ir tavo kramių kalti. Ek numonis šalin, ek pobies. Dėkuoju. Nu, aš tokios galvos neturiu kaip Levons, aš bijau apsirėkti. Geriau skaityti, na. Aš vais bišķi senesnį už Levoną, ko čia žinojus. Kam į monkim tuoj trobelį. Pareisiu tykę, be žingsnių. Juk aš gal tik sapnė pareiti. Ten vakarą šalt rasą lasysiu, un smelkas kaip žemaugis versiu. Būkit geri, nežadinkit mums. Aš tik noriu atrasti, kas buvo. Rudanį naktį prikrėtusi žvaigždžių, šalia žilvytį palinkusi smūtną. Pavasarį suodnas, šveiti iš tolą. Tokį braužį gimtoji troba, vėjo papūtus aplinkų sukiojos, blėtėms gaidys ant stogų. Netoliai parlonka opi tekėja, pakruntės kvepont seivą sautėną. Mūs ten buvo čista be grieka, dėl to vis šventoji vadėna. Jie pažadins, niekas ten nebrasiu, matys tik tą laukus tyrus, išzlastys viesų velsmoniai plaukus, nerasdams lunginyčių draskyti. Aš nekriuoksiu, lytus tik lys, šalti lašamo paržontus reities, šertės opulį giliai pakavosiu, anu nieks, čista nieks neregės. Paliksiu ten savo suronyti širdį, ir bočių pėdas giliai įmintas. Tik tada leiskit pasidėti ant kūlių, kad rasdavau prie mūsų kojų miniotas lenksti. Būkit geri, nežadinkit mums. Čia šitą apie Gondrą, nu aš čia jau kaip ir apie vasarnis būtom, dabar Gondrų nėra. Gondrus įsispyręs į raudonus batus, nu pat rytą mini pagalopį takus. Norėjai suieškoti varlį karalienį. Gondrą pabučiautą, pavirstum į gondrienį. Varlė vos pamatęs stipriujant Gondrą, va tu jergų teliau, baisiausiai įsigonda. Nėri nulėpti teisėjo palį ir pasikavoju žaksnį keralį. Nežinojus, ko uns galėtum padaryti. Ras bebučiautam simti praryti. Geriau visom žyvarį šokinėti, ne kaip tokį baisį Gondrą pamylėti. Jie kaip nors galėtum špoką priviliuoti, varlės už pokeles ant šakos duoti. Gondrus neatradęs varlės karaliens, gondrinyčio lauks savos gondriems. Aš esu čia ir praeizą. Ir rodau. Rudinėnį rodau, šeimėnį rodau. Pareinį į trobą, veizį veidrodį, akurat rodau. Jau vėl tai yra eilėraštis vadinas rodau. Vies
nekušin mano širdis. Viens nerušio mano dvasis, tik tas spardos, kap nutvilkyts, tik ta daudas, kap atrakęs. Medės bėg, leik lapo pėdas, litaus kuskom uždangstytas. Nepaslėpsi, ko nebėjau, nors pardeinas miglom žydį. Nepaslėpsi savo jausmą, nors ir kapšką radytumės. Jau nebėga lomas audė, tik tą naktų jautį spiglę. Anei kiaurą lent per patį širdį, pirštų gyslo mitrę bėg. Neapžina, rodos, a tikrą girdi, rekviem tylę, ką partija. Nu, da veina, vadintams apenta. Vaksė lytus gatvės lempas, ką manuos neišleka. Kol prie kompo laiką tempi, kad gyventum kite. Lapų krūvos, vėja žaimais, debesų konkolas dongus kriuok. Lygu kiaurai kit sveizėdamos pats galbūt kitoks. Buntas lapų gatvi šlaus, dagainio paukštis nuo dangaus. Šunim nori kartas kaukti, bet pavidals leik žmogaus. Tik ta kūlė įka bova. Pamatas, paromžius liks. Kožna deina kiti apsaugas. Kožnam sapne esi kits. Ačiū. Čiuožin lapelį per telitą, vaudigelį vilkdama kap išlovita, kap tik žausis pargėji, visas gretas suplazdėji, į dvarą, kap tik žausis pargėji, visas gretas suplazdėji, į dvarą, išėjo riedas, onegoneko, pridavina žuvaselis prironeko, didis borė žausų bova, veina pati te pražova, žuvaselė. Didis borė žausų bova, veina pati te pražova, žuvaselė. Ir paleiktų jums Stasių Vainor, kad visko, ko pasakų iš čia teisybė iš ano paties gyvenimo. Juk nemalu. Nu, ta prašom, kas benubėt pastarojų laikų? Dėkui, kažkaip susijaudinau, nežinau, nei ką be pradėti. Papasakot, kad ponė Dalika sako, visko pasakui taip, kaip įmonė įbodė. Aš manau, kad mes beveik visi numeški esam, aš jau tikrai nedrįščiau jums melauti. Vakų matau čia tokių mažų, ne didelę mažų. Tai papasakus, ką ponė čia rūdien buvau nutekė. Bet aš pasakui, sakau, nebuvo aš rašyti, pasakui, kapikas buvo, nutekė jau, kapį jau bus, taip, sakau. Nu, žinokit, buvau toks jau šilts rudau. Nu, šilts buvau, kaip šiandien prisimenu. Atsibudau šeštadienį, apipeitus. O penktadienį buvom su vyras suėję, draugą augėmė mergelį. Nutarėm nuplauti kojelis. Nu, kaip žinot, kokios tradicijas, vyras susirėmė. Kiek prisimenu, tau šeštadienį apipeitus atsibodis, kažnapšis buvo mirtinas duosis. Mirtinas. Bet, kaip sakot, atsibodau kažkiek, žinau, ką buvo didelė skanių. Visokių pastrovų buvo, žains buvo, šaltienas buvo, jalaus buvo, užtapšė šiau sakiau buvo, sabagonų buvo, gal žvirienas buvo. Nu, visokių buvo. Ryt metą atsibundu, laižą, snukį, šunats buvo. Turi tokį šunį, tropšykį vadinam, rygą, varną.
Diko Ryga, čia ket istorija. Prie Rygos gėmį pavadino Ryga. Lai būnti. Nu, suprantat, iš po to 5 dienį, ką prabundi, jauto kapuose organizmai ir užmėri. Nu, iš jas neapvaldavo. Ni kairios ronkas, ni kairios kojas, ausi neapgėr, duokis čiut atsimerki, šau laižą. Ja šanam noriu pasakyti, ekto įtep tik tai šią. Bet on sveizai budim tokie makelėm ir aš suprantu iš tokių, ką on saka, aba tu budim išvedi lauką, aba bus didesnis smarvė, nekam iš tavo burnos. Šiep netep susirungiau, atsistojau, pasėmiau džinsovkį, gerą, ką pasėmiau džinsovkį, paskui papasakos dėl ko, apsimoviau, sakau, eisi parkėlį, čia šitą primūsą, kur ir tada babolieras palaikys tau šuniplai, pasilakst, visko atleiktų, nu aš to moment prie kioską neįšė šito krautuvė, nusipirk salaus ir pataisys dušį. Išėjau dviejau, nuėjau kioskelį, įdėmiau ne vien, bet 2 butelk salaus. Atsistojau už kampelį, tau pirmai, ką suleidau, ką pon karštus geležį. Tai nuėjai viskas. Taip viskas pagerėjai, pradėjau jausti kairių į posį, nuėjom iki to paviljoną, aš tau šunį paleidau, galvoju, imsiu antrą alaus. A jums kas nors jį pervažiavai su buldozeriu, kuomet nors. A jį kas nors, nesat buvai susitūrti su kokį mašiną. Nu, žinokit, buldozeris, ką pasileid nuo viršaus, į visko, ku turi, pradėjai stumti į apatį. Sustinga vis organizmas, susitraukia vis rauką, galvo viskas į čia pat veito padarys, kur reikėtų daryti. Bet ką banga prasidėti, iš karto nuėjai. Tu galvoji, netyčiau čia buvau, nuėjęs kitus, atsidariau antrą alaus, pasikūriau cigaret, lopu, teiks ką, neteik, vis pagerėjai. Čia antroji banga manėm užpaudė. Buldozeris pasirodo buvo didesnis. Dastum iki vedur beveik. Nepajudėti nikų, ką užėjo antroji banga, tepi praėjo. Nu galvoju, organizmas sako, lyg tai įdomiai, bet šunakis laksta, lai išsilaksta, aš to moment pasėdėsiu, niek nenujausdams, o toliau guršnu į to alutį, cigaretų lopu. Nu, žinokit, trečiuoji banga užėjo. Bet jau organizmas sako, pats kalts, norėjai išeiti, išeisa mes. Staigia užrišaut apšuniai, lekunt numu. Šau, plevesau nuorė, šleku. Suprantat, pačiamie praėjo paralyžius, tada visi rauką suraukti, vien kuoja atsikėšus bandau. Po 30 metrų linknumų nusprendžiau, kad nedaeisiu. O tos inteligentys dabiški ir pasakau į antrą posį už to geležinį tiltą, čia to pėsdiuonį tiltą. Tik perbėgau, jau mano organizmas sako, arba tu čia, pradėjai viskas kertės, arba tu čia, sako, arba tu ne čia. Aš atsiveizėjau, žiūriu, toks laukimėlis, čia lyg krūmėlis, nu galvoju, kaip jau bus step, papakarys, gal dėks tiek, staiga atsisaksiau kelnis, nusileidau, tik išau. Tu supratot, kų į krūmus. Įkadėjau, o iš tas fontas organizmas išleido tokius garsus. Tu ką bažnyčio vargoną kartas, ką būtų nesuderinti. Nu jau kiek pusėk to šaltienas, kokios mišrainis balta, tep, kaip sako, ant ten. Sėdu tep šitą, pasileikis, galvoju, nu laimį Dievo, ką suspėjau. Girdu, tai labas vakaras. Apsidarau iš to krūmiškai iš galvų. Tai gerai, kad buvau įsidėjęs tau džinsovku kelius. Merguitis tu. Su šunakiu. Pudelis, balts, vestus, gražus. Sako, aš akinių nepasiėmiau ant beisą, puišę, sako, derma. Sako, aš šunį išvedėjau pasivakščiuoti. Sako, koks raštas šunakis, sako, jūs čia ką berniuks, a mergaitė. Sako, mergelį, sako, mano mergaitė, po tą, kaip gražiai susitikau, įvedruot. Nebron atsistuoti, nesusitvarkyti. Nu, ko darys? Sėd toliau galvoj. Bet organizmas man tą nebuvo visko atliks iki galo. Ta kars nuo kartos tokį garsylį. Man klauso, kaip įdomi ta šunak, sako, ko darys?
sakau, kad toks įtruopšyks. Sako, dalyvaujat kokios parodos. Sakau, dalyvaujam. Sak, mes irgi neseniai atsikėlėm, sak, niek nepažįstam. Gal galėtumėm, kaip sak, sekmadienį, pirmadienį kartu pasivakščioti su tau šunai. Gerai, sakau, aš irgi nelabai užtikint, galėtume pasivakščioti. Sako, susirašykit man telefoną. Kur aš tau telefoną užsirašysiu? Šiaip netėp, besidydams, įstraukiau tų cigaret poakį. Sakau, parkelnė, tai ko, tai aš kaip tik pasijėmiau. Užsirašiau telefoną, prašnekėjau, kaip 15 minučių, gal nuduek, šalinau. Bet tas merguits visai ne. O man ta šuna atsgol, jo man tapsis pakainis, liauš kažkut pagalį. O tas baltas šetun. Kažkuriam pritubon. Tu čia dabar, žinau, kaip čia dabar bus. O ta vedruot. Nu, žinokit, čia prasidybom 4 balą. Niku sakyt, niku jau ką buvo, tep. O tašau čia, kad dėji. Visas garsas, visas pasitaškimas. Šau jau nebalas. Šau tai išvis gars nebyžda į juokį. Galvoju, nu jeigu iš tikrųjų ten vis pabaigi išeit, tai iš to baltom turėjai lėkti raudons. Sako, kas ta man šunį, nu taip, kas ta man šunį? Greičiausia, aš galvoju, vis tiek turėjai paimti ant runko, nu. Tepi bau. Am pasigruobi, akis pabalėna, veizibonėm tom akį pabalytam. Nu, ko sakau, nepykit, fuditėliais aš jau domėjau. Viskas, susitvarkiau. Ona išbėgti, nebepausiu teikti, žinot. Ni parkį, ni miestį, rasti įsikėlė kietą miestį. Bet ko aš pabaiga noriu pasakyti šito. Jeigu jau kartas kas nors kam nors sužeis, nu tikrai nelaukit, kad barškį neprinogars prikeptų. Atlėkit viskų namiai, būtume teikit su šunim pasivakščiu. Didelis dėkui. Nu kur čia springa, apšėjo, nakšien gražvi, gerą veiką, pasirūkom sau. Nu, va, čia fainai. Jo, mata, nauja esu pražydusi. Juk buvau išplaukusi į plakiusius vandenis. Pa, a nenuskendate? Ne, tebesu gyva dar. Jo, juk buvau Milane. Kokiam tam Milane? Kaime ten tam? Ne kaime, o dideliam Italijos miesti. Ai, ten girdėjom. Jie, mata, ir reikėjo ten dalyvauti mados. Jie, mados. Nu, vat, ir ką buvo, aš tau tu jau pat gali pasakyti. Nu, galvoju, mano duktė ten gyvena, Milane. Ana ir tuos mados, visko daro ten. Japonija ir ant tų madų. Ana jį pakvietė mane, sako, padalyvauti. Tam šventėje madų, žinai. Nu, galvoju, gera, nu, padalyvauti, gera, gali padalyvauti. Bet ką aš nusigausiu į to Milaną? Nu, pamėslėjau, juk reiktų fitimiti. Netoliu, žinai. Sugalvojau, pardaviau bliuzį. Kui tu bliuzį? Ne, bliuzį. Karvė. Ai, karvė. Jo, nu, puikiai naudą iš anos peina. Tu kabėdau to peina, bet nemoku už peina. Nikučios naudos. Pardaviau, gavau tų fitimiti. Aha, ir sugalvojau, nusipirkau biliuotą. Į to burlaivį. Nu, va, ir ateita deina, kad aš tas jau stopiliuoto į to burlaivį. Rek mani lėkti janau, vo matau, didelį metalėn dėžę jį galvoju, o nebaugusi niekume tam visam padarė. Parsižegnujau smarkė, dar kart parsižegnujau, visus pakinklis, žinai. Įlėkau, o kas ten buvo viskuo moniai. Bet jau nieko nebeišsakysiu dabar, užsimerkiau gerą ir atsidūriau Veituo. Ten tam Milanėje. Kad to matytumei, kas ten par grožybės, gyvenim to nebuvau matęs, žinai. Nu ir ten supranti, suvažiavo iš visą pasaulį gražias nuotraškas. Buvo, aš pasakysiu anglišką, in Russian buvo.
In England buvo, in American buvo, in Georgia, nu groziai, in Georgias buvo, nu vat, ir in Lithuanian, tada aš dalyvavau. Ir atėjo į tą dainą, kad reik jau ten ir parodyti autoriam. O kur rodyti? Tu pamatytumei, ten buvo toks, tas toks išteists. Nu, tas piedestalas kažkoks tai buvo. Nu, toks, jo, nu kas toks, nu, stals. Su turėlkuom. Ne su turėlkuom. Ne, kas tau? Ne su turėlkuom. Kas tu toks į? Nu, reikia įvokščiuoti tą nuo. Ką? Nu, tas. Nu, jau ką tu gali nežinoti. Nežinau, aš jam stalą paėsti su nekažkokiu vaščiu. Nu, laip, būt gramsiu, pirsi būtų lepsiu stalą. Nu, ko aš padariau, žinau. Ir laukam, ką čia būsi. Viskas, atei tą valandą tikruoji, kad čia jau reiks pasirodyti, žinau. Jo, ir ten mumis visas pauši. Atei toks jauns vyroks, tą primonis, apsoka iš visų pusių, nuveizėjai. Galvui, kokiu čia veizijus, galvui, košius. A ne gerai, aš pasidarvis, ko nors. Niek, atsidarė dėžalę tokį. Jo, ir pradėjai. Tep, kaben, čia tep. Kaben, tep. Nu, ir galvoju, nu, kiek tu čia ilgą man tepsi. Jau man pradėjai žondas turėti, išsipūsti, žinau. Jau sunkiai pasidarė. Nu, gerai, sotėpi, užteka tuo. Toliau dar ne viskas. Padarė kol su lūpomis. Pasireizėjai, kažkon čia įpūti, žinau. Tik potas, tos lūpas, tokį storas pasidarė, į priekį pasėdė, žinau, lyšt jau mulėjai. Ei, mona nudėjai ding pump, ar tik nesu tau pump tverė. Nu, kas, pumpas nematėjau, nežinau, sako pūti, bet pripūti. Gera, ne viskas dar tegalvoje, dar kažko trūks, reiškia. Pasireizėjai į akis. Aha, galvoju, nu ko tu čia dabar darysi manei? Supranti, kažko įlašėna čia. Įlašėna į tas akis, supranti, į pradėjai plėsiais vyzdę. Plėtės, o akis pasidarė, kai jis išsprogus, plotys, žinau. Aregi, ką? aš žinau, kau tavi lašen. Nu? Hašiš garantijai. Hašiš? Jau tada televizorių ruotintus. Ai, ne, nu, Rosija tas nežinau. Ir dar ne viskas buvo, neužteka dar. Išsitraukė tokis blėkas, karpytas blėkas. Nu, galvoj, ko čia tada padarys? Prie mano akių čia paplėšė to veiną, voką praplėšė antrą ir priklijavo. Lakstienas priklijavo. Suprant, blėkėlis nebepajodino akių. Nebepalėšė. Apskartėjai, kad pratatėta Nu, gerai, aš mūsų padaro. Nu, dabar darau manieras, visuotis, nu, negali jį, nebepasijodinu, žinau. Kiek stora. Nu, šiek tiek pasileidžiau, da plaukus priklijau, baltus, nu, o pasiau on galungoną. Žinako, ant vilka jopelį. Ant vilka jopelį, kaip aš tą vadinu, anderuoką, žinau. Kuo tau puruoką? Ne, puruoką, anderuoką, nu tau jopelį. Jopelį. Tau jopelį. Nu ir ko tą jopelį buvo tokį permatuomą. Mėlan, daugiau spalvos. Ta jopelį buvo tik plevesau, gražė, visko. Čia reikės man tą jau ten rodikėlis. Nu, va, nu kau. Ir dabar jau atėjo tas laiks, kada jau reikės pradėti ten jau visko daryti, žinau. Na, ir ten, kontra ta pirmoji buvo pasirodin rašin, ana turėjai, vakšnių ten turėjai ir rodytais ana sneiks. Krėsti, vasars laik sneiks. Nu, bet padirba. Jo ten in England, ten meglą užtraukė, tu turėjai padumausių kei, ten, žinau, in ten American žiežirbas kažkoks pradėjo lakiuoti, žinau. Nu, tada šitą in Georgia, in tą Gruziją leškeks kažkoks tai skraidyt, nu, o mane tada in Lithuanian turėjai vėjai paleisti, žinau. Lengva vėjai, kad tada čia mont laikstytams, palaškis, viską, žinau. Tos padraikis visas, nu, gera, jau viskas. Atei tam moments, žinau, ten jau vėl pravakščiai, kiek pravakščiai, atei laiks jau, gerdu. Aš suprantu, gerdu šauk. Agnietė in Lithuania, ne.
Ne. Nu, tu smona jau viskas vertų, galvui, ką pakyklė, viską vertų, nežinau, ko bedaryti. Aukštakolinių nerondu, nu kažkas nukosėjai, tu aukštakolinius, nu ar aš basą eisiu. Vėlą kas pasiaiškėjo, šauk vėl Agnėtį ir ryte, ne. Nu, gerai, ne, eisiu pasūlį galvui, nu, ko čia galiai, vėl pasūlį, ne. Jei lepo, tada palaukiu tada to vėjėlį. O tas vėjėlis toks, lengvas bišklygų buvo, bet pasiau, kad to suprūnį. Ką pasidarė toks viesus, svarbus, ką pasiota, sokti, viniuoti, suprūnį. Įjungi ne pirmą, o penktą bėgį. Ir dėl to, va, man tada susidarė tas viesus. Bet sok, aš vos beatsilaikau. Aplamis nugrins. Ir aš vos beatsilaikau. Ir, supranti, tik tas tomona ant deruoka, aš leidžiaus kel į viršų. Ir pakėlė, pėsti į viršų. Ir kažkoks parašius išsiskleidė. Jėtus, man mėginau sugauti, žinau, šanau vienu ir kitų runkų. Ne, kas tau? Amen, jos neapsugaunu, žinau. Ir kažkoks gražus parašius. Tik tada pasakiau, goodbye, auf Wiedersehen, žinau. Nu paskui, Jėzau, pajutau, kad aš esu pleka. Nu, buvau dabar, bet dar nebūčiau. Pučys, pleka. Ne, pučys nebuvau. Nu, buvau su tokiu bekiniu apsivilkusi. Kuo tau tekiniu ta? Ne, su bekiniu, nu. A bekiniu? Su bekiniu, nu. Ai, tai trusikas užleiko. Ai. Mateu. Perčiai. Vaikščiau tą per televizorių. Je. Nu, vat, ir aš tada pradėjau vaikščioti, raitytis vis tiek, nu, įgrė kažkur parodyti, žinau. Ką pasiota pluoti, viską pluožina, ir nesuprantu dėl ar kad tas, ką parašus tas mano nelis nulėkė, ar kad aš pleką palikau, žinau. Trūsiai, jo, reikia, tai vis esmai susitraukiau, nu, bet vis tiek pradėjau raityti, žinau. Praėjau. Ir išsputau lauk, žinau. A tu žinai, juk laimėjau. Kute? Laimėjau. Jauks jam į patę kelionį laimėjau į Paryžių dom. Ir pamėslėjau. Nu, galvoju, nikotim nesivešit. Tu nenorėtum važiuoti. Čia klaus tokių nesąmonį. Norėtum. Aišku. Gero. Palau, juk tu mums skombina. Aš atsiminiau dabar, tu skombina nuodėjiną. Sakė, kad turi kažkokį rūpėsnį ryšį su Tas monti lygons. Ištikran, kiaurą, žinokis. Nu, žinokis, norėjo pasidalinti. Aš buvau Vilnių, mata. Vilnių? Prisiskolinau drabužinių kaimynų, išpilusi Vilnių. Anu, tai nešėjo. Nu, ko, anu, tai nemeška. Nu, gryba, aukas, kera, samas. Nu, visko, velk, normė. Nu, atvendin. Jėgus, pats Mari. Kera beins. Šakas kera viešas likčia. Zoikė šau gvalsnį rekal, kur atlikt. Nu, tai tik supykiai mani dons rod. Nu, ko už? Nu, ja, vienu ar kitu desimzim. Nu, išmokė apie Vilnių. Nu, pinigų nėra pasimėt verat ir išmokė. Ar ilga važiavo? Vis nedėlti jau. Dėja, vis nedėlė. Ne, o nebijoja kvėpuoju. Aš tą bijoja. Nu. Pasėmiau kujatį, vinių į družbs lenciuk pasėmiau. Ko, į vinių, o kokių vinių? Nu, kam jokį matau, kokį. Nu, jie jau į garaž, kas punuos bausų, pilia už tai rėks ir išmokė. Na, man. Ta gražiai žinai. Nu, bet jis susinorėjo Vilnių, ten sustojo tokių rembingi, nu, kur pūra sustojo, nu, žinai. Pūra, ai, tu kselks lašinu, ne? Nu, prisidėjau ten lašinių, ten lasus, tokių lėdo, žinai, tik įstepus jėtus, man, teis puiks kažkokie ten. Nu. Nu, tokiai vaikūsa. Sak, seni daug rūkyti. Jas man sakau, vakar aš neturiu, aš nerūkau, iš kur aš gausiu, jak staigė. Da, staigė? Jas man atsiminiau kalinčiukų, tai ištraukiau. Kak šinkščio žrata. Tai išmokti. Nežinau, kad trūkti, net kešin nuėj verštą, žinau. Iš sekund, žaltė. Iš sekund. O aš matai, iš to išgausti soku. Vis ir išslyda. Ir tokį krūmalį. Jaunims ten kažko tarapera darė. Kaip šauk bandita? Šauk. Nejuoktau, kad Vilnius. Vilnius? Nu,
įpyliau į to vėjų. Karota. Tas Mackus, kol atradau, tau būdinga tu sisterijais miškų, žinai. Ai, misterijas. A miškų. Ministerija. Ja, vei kabinet pabeldinau, kavarin. Inget pabeldinau, sak, ate krituo. Nu, jau įtret pabeldinau savo lepkę viršų. Nebus pas jos. Radau, tu kabinet radau, žinai, jau. Ale toks poikšna. Skau, labdien. Skau, tuk neveist miškų, skau, penkiš barabanį, tu vis pašalia, tu ištikera veit, sakau, kuo jis vesveit? Sak, ponia, sako, nusiraminkit, sako, čia šaurmė žodžia. Kažko tai dar pasakė. Nu, Sakau, ei, priimt mėnesių mun padirbt, sakau, aš surėdys rekalus, nebišveš nei vien kera, nei verža, nei nebišveš. Žinau, pasakė, to, ko. sak, ponia, jūsų traukinys jau seniai išvažiavo. Sakau, koks traukinys, sakau, aš su dviratį atvažiavau. Raudona vis. Vis patikau, žinai. Nu, taip, matomojau. Nu, sak, būtinai važiuok nami. Ne, ant aukštatiškas aš nemanau. Sak, važiuok namo. Sak, mes viską sutvarkysim, sak, aš pažadu, viskas bus gerai. Na, gerai. Išmoviau iš tenais. Mane įdarbina. Ja, įdarbina. Tada, oi, kes nenorit. Išėjau. Vos vieta eina. O kam man dviračiai tu būdink ten pelną? Prie katru aš pasidėjau, neatsimenu. Nu, gal bus viet pabaiku, darys 20 eurų vaistinį. O kam duos reikėjo? Vėjau. Sakau, merkas, daugit vaistų, ką pomit sugrįžtum, skau, nun reiks šiandien numivažiu dvirat nerun. Sakau, kažkai neudi bil, nauj vaistai. Bilu, nebilu, ten kažkai. Ai, nebilu, Nu, da. Sak, pagerk savaitę, ir bus gera. Nu, aš gal savaitę gerk, nu, reiks šiandien. Nu, susproga, vis žai. Mona, jau galėjai sukristi. Man vens raustų, čia pasakui. Nu, aišku, išpil karštas, aksis sproga. Radau dviratį, panuosi duovis. Panuosi. Nu, to įdaudys. Saunamei. Žinoks, bet netol saluntų. Što parazit, įsidėlį linsiuk, kašlaviaus. Atsikėliau, ištemnėjau iš antikaulį. Susoka, ištėra. Važiavau tuokštą. Prasižiūriu. Prikrėtą mūsų vabalų. Oje. Nebreikia peitų. Vlads Meisel pasimsin įstatį biškį. Nu, biškį įskyps, nu, ko padaryti? Parodys. Ei, už tai čia būti. Aš žinau, kad išdžiūvo kaklas. Aš čia turiu, bet čia tik daugai čia neužteks visai. Ta, betinu. Ir neškundai. Paskaitysim mums šį vakar. Tų kūrinį, kad rūdrausia galim vadinti žemaitišką klasiką. Tai ir suopiais Kymantais Čiurlioniais neės, nediktaus. Prašom. Vieną kartą Vins Plungiškis įsidėjo į galvą parsivesti tokią patį, ką būtų visą svietą dyvau. Na tik, kad už vis parokvėjas motraškas viso galvo aukštesnį. Iš visum pusium būtom ikonveisietėjais. Bet kad įsilos būtom tokios, kad 5 metų eglį šrautom beregint. Na, atrado tokį paną. Nusėvė dano Nigerė, tą raunmedžius kaip meška. Ant stikaus tasok, džiaugas, jaukas, tokį rodinį rodės. Veino žodžio pana patinka. Dalis negirdėta dėdelį, tada pradėjo vaiks mėglauteis. Kapuns paklausė. Mergelės skaistiuoja, atekiesi už žmonės. Ana saka, tada štamista patinko. Na, amiliesi munį. Kaip tada? Joga
žanysiavusią širdelį. Mosiet, palieka kontens begalinė. Parlikuntos savo rioglas namiai, šaunę sutvarkė truobas, padavė ožsakus į nuliekį reitavą. Tos smarkiuos, vonešnekiuos patiuos parsivežti. Reitaviškė tėvą iškėlė vestovės nieką negailėdamis. Ūžė šuo, kagierė jėdė svetelę, kiek dūšė truoška, kiek skilvėlis priėjo. Tepaniai baliavoja 3 dainas, 3 naktis. Na, atėjo gals, reik važiuoti namiai, tau naują gyvenimą pradėti. Jaunasis jaunto savo rioglas po pirmo, vo jaunuoja važiau, pati važnyčiuo. Vo davežamo palydų, paskaulek dainiaudams, vo teko aplink galvą sokdams, vo vis tos pusiaukėlis ištruoškė. Mat pusiaukėlė, vaišės bus. Važiava, jėmetė į palydą šaudyti iš puštalietų į dongo ir riekti visų galvą. Jau pusiaukėlė! Išgėrits tuo kermyder, jaunas korbau po pirmo pajuojas, pargrįža ir pasileims prie savo patiuo saką. Trauk balundėlį kontūriais įdėjus, rek palydus vaišinį. Vana morksa ant vežamo, vos prasižiuodama saka. Eje, kontraukso, kad nieka nebija. Jaunas mislydams, kad tepsau nuo pajaukautė, sakana. Kad nieka nebija, ta trauktam kumpi verta. Suėdėjau, rokovan, skani buvo. Nutapdaug mon šausiai šlaunėlį. Matėjau motinalį, įdėjai drobolį. Suėdėjau. Nutapdaug mon veršienos dvašlaunė. Matėjau motinalį viniuoja drobolį. Suėdėjau. Atsileidus išviniuoju ant drobolę, be buvo vens tebekaulis ne visą nugriaušts. Pabink, saka nam atkėšus ton kaulėlį. Korons bengs, anam plaukam galvos tuojas. O tik palyda pagirė išsivartaliuoj, rieka un šauda, laukta tavo aišanams. Jaunas dar prisimėnės klaus. Vovoriškė penė įsidėję. Vakuokite tą anabovą. Didliausia. Esakiaušės ir azinkas. Jie tą patį. Jaunas jaučiaugas, kabant su voriškinam bornas užlipys. Suėdėjau, rokauvan. Skani buvo. Šis tik ronkom suploji, kiek pabovęs vėl saka. Nu ta daug mon bant piraga. Va, koks ta, ons buvo. Metrą platomą ir pusantrą ilgom. As atsakėtoms aplėpyts. Jie su cukierkoms. Suėdėjau. Jau, akis pabala. Atsituksiai vargšėlis ir žada atgavęs saką. Riskiam nors ton bačkelį alaus pagirdys ma palydus. Jie, ką tušti, ir ton išgėrė. Nedaug monė bekliova, kada vėl sukumstė dogną, išliek antrus gals, be mažvai susiišbėga. Hans mizeriai, anos jadromo parvestovės nebuvo pastebėjęs. Mosėt, ant užpečiaus užlindusi jėdė, vo pristalą čiaupės į trupinelius lasį. Kavalierius išsigondęs nepabiekto.
Stovons dabar. Eveisasi ton savo pateiks išvertis. Esakala. Patelė, patelė. Viskon suėdė. Viskon išgėrė. Nukonda baberėks daryti. Je, saka ši. Neėsi vakarį. Nedektausi. Aš kaip tas šiukštis kuparlom matau tų užrašau, tai dabar neseniai pasiveizėjau ir aprašiau, kas čia dėtas neseniai. Vadins Lietuvos kelionį į apkaklį. A gal girdėti? Gal nebik šautus čia, kažkur paskosiluoju. Nekveis Lietuvos žeimą paspardydamus kaip kokį futbolą, į skaudą apsiblausus padongę atkeliau, Prištuvo aplonks lenkiais krautojus ir šalia panų apsigyvenus bėdrionkas. Neatnešums mums nei pigios vežtus, nei persiliaus miltų. Tas šlapėsis bestė iš pat pradžioje iškuoj monsi nerada, nes savus morzelis buvo užsimaukšlins asil kaukį. Dėl to tas dongaus pareigūns net pažen mono iki liopą. Įleido mane užsimerkus drausę drožt par sankryž skersom. Taip man nepuikia darbonda netgi šventos ramybės palinkėjai. Va tau kartais suskydavo čystą, iš akiai sūra šarelnų varvėjai, o lūpas išveit pikreivė atsklydus iš geometrijos pamokos. Mat širdės slapčiom džiaugės, gavusi eismo taisyklis palaužyti. Pats to nenorėdams Lietuvą netikėtai atvirą parodėjau savo apgailėtiną žiaurę pagedus, nemeliorauta į neraliautą dūšį. Patraukė Lietuvos iš tos lastės, išmūkšt mane atvepusi apkaklę, lyg sąžins prieka iš šaltas nagas kebus į mano tėvas prondą. Par visą kūną baugusi netraukišk šaltis gyvatelim nuvingiavo, ir nu pat pakaušė šakniais, lygaudegos kaulelį ilgų žaibų žeibė. Stoji sustingus filosofinę akimirką iš Fausto paikos dramas, užkėmus nebat pažįstame virpuojant balsų, paklausiau savęs. Dėl ko teik baisiai išsigundau Londių Lietuvos lašuosių šlapėmą, jeigu net 2/3 mano griežtą kūną sudaro šlapsvomdau. Juk turėčiau džiaugtis Lietuvą apkaklį, o nevirpėti tepušis laps. Ką bebūtum gaila, į mano klausimą Lietuvos nė žodį neatsakė taškas. Karlos Pekinis. Nu, taip kažkas įsakys, kad nuryt metą atsibundam vis nebaisę švarį. Nesvarbu, ką prakaituot, bet vis teik švarį dar nespėj niek prisidėti. Karlos Pekinis. Sapnų galingais karalius, par naktį atsakonte paplušėjęs, iš mano dūšės iškaupė laukon visus vakarykščius brūdus ir kaip kokį kūdikėlį šviežią pagimdytą, rytmetį padėjai, un lygi baltom švarę nušveistą naujosios dainos stalą.
Vos tik pramerkiau akis juntų galvą pilną šveisių minčių, rankos į būrį susikonkuliavus dūsgelį pietėlis peitrius, besiruošau staigę pakelti iš tvunkausį baisę aukštą avelį, kad liektum pripatplatę atsivėrus karalius dangaus vartų. Kol skaistiuoji rasa runkovis pasiraitis, tebe praužuolis, žernė užreiti tėvų saustus, mėgė nutverti saulės spindus, kol iš urvų dar nesuspėjo išsirungyti apkriopę gyvatys, kad užsigoltų mums mailuliai žuvių mūsą, tol esam mes nepagadinti. Bet ką suspėti dangaus traukinį, vis niekam teiktis keliaunings. Kol geras noras porvanas paklus grindys nušėlis, o kad neklojau, saulelį koks paspergins auks vabalėlis vis aukštin ruopštės. Daveina keita prupirškus, laikas mirtelį prasprūda, jis tos vidudeinis. Sižvalgiau aplinkų veizaus, rasa jau senės spėjus nudžiūti, o žaliusių želnius link mongolų ordas apneka besuotę kirmeną. Atsidu sau lik pat pilvą galai, muojau statė galvą į vidudeinį katilą, kad ramsenė jau buvo pradėjus pekliškų gyvenim ritmus malą verti. Susilyginau su visulekus civilizacijais pasauliu ir iki pat ausų pasinėriau į srutų jūrą, katro kartu su manim džiaugsmingą maudės politikontą, biurokratą Davatkas ir visų šventų raštų aiškintoje į tep iki pat nakteis, kol vėl monis lauks sapnų galingasis karalius. Ta prašytumėm auksiaus, kad mums paskaitytum savo kūrybą, savo kūrybą, žemaitišką kūrybą. Buvo išspausdint, kur aš minavau jau praėjusias metas išleistam tam tokiam unikaliam leidinį. Tai ir žemaitiškus skaitinius vakams cirulėms. Prašom, Auksė. Labvakar visiems čia susirinkusiem. Noriu paskaitysiu savo biškį kelių metų atgal kūrybą. Tai senė, tų tekstą bemačiau, atsiprašau, jeigu klaidų padaryti beskaitydamas. Saulėtikis Norvegijoje. Gyvenau mėnesį pas tėvus Norvegijoje. Anu kvetero stovėjo kalno papėdė. Tad rytmetės lipdavo viršų saulės pasiteikti. Dažniausia, kai aš atsikeldavau, an jau būdavau patekėjusi. Tad deina, aš jau iš vakar nusistatėjau žadintovą, kad mums mūni pažadintom anksčiau negu saulė pateka. Nespėjau užmėgti, jau reikia keltis, nes Norvegijoje baisė trumpas naktis. Kai išėjau iš trobos, pūtė gaivus rytmetinis vėjėlis. Mitrė užsikaberekštinau ant kalno viršūnės. Apsižvalgiau aplinkau, kas per gražoms, net kojais pradėjo linkti. Tada atsisėdau apkerpėjusi akmeniais atsipūsti. Atsivėrė baisiausias platybės, tupių skaudų nepamatysi. Vos tik saulės kraštėlis išnėraišo iš už horizontą, išsitraukiau savo mobiliaką ir pradėjau pleškinti pasikiškus vaizdus. Rasos lašėlį, pasikabenusi unžolės stiebelį, sneigą luopus aplinkau, kai saulė kilstelį aukščiau, sneigą kristalėlę pradėjo žaižaroti, kad net akis apžvelbėm. Nupaveikslavau ir ramus. Dar tik saulės buvau posėtė išlėmusis iš jau posė. Buvau švienė žvaigždė, dar ryškėte, bet žibėjo vidury dangaus. Dar akimirką ir prasidėjo didysis veiksmus. Virš horizontą liniais pasipylė saulės spindulių fejerverką. Po kalno papėdę netikėta apsiklojo tirštą mirmą. Saulės futbols palengvas pradėjo ristis aukštinį dangų. Man pasivaidėm, kad atsidūriau patiem rojaus vidury. Aplink viskas atrodo 100 kartų gražiau negu pasakos, kuomet saulė pakelda aukščiau, ankstesnis gražums pamažėlės išsisklaidė. Vėl viskas palik, kad buvo neprasta kožna deina. Leisdamas nuo kalno prabavojau atspėti, ko nemateu, ar saulės man padovanuotą stebuklą, ar paprastą astronominį reiškinį. Bet koks skirtums, vis tiek gražia. Liūdna tik dėl to, kad dauguma žmonių prameiktų gražybę. Parameikt į numiršt, nežinoj, kaip žemė atrod saulę tekont. O dabar vėl norėtų jums liaudės dainos. Aš žinau, kad dar man kontrimanti dar veina, autentiška, žemaitiška daina. Tai prašom, man padainuoti.
Pasioje gere, pasiklavasete, kas girelė bil dėje. Iškrita voras, iššova žavalelė ir nutrūko sprandėlė. Atėjame šaka, dėdė dakatalka ir atnešė drėgnių. Atnešė drėgnių ir karčio krienų ir alielkas buvo teleka. Atliekimuose šoneise pose ir išgeria rieleka. Dau labą apie Munčią, kaip pasakui, visus vėjai. Ne koks čia rašytos, ne pats. Iš debesų nerašau. Kaip sako, pasileis debesį, idėjai kaip nors keltus, paraš, pasvajok, nors aš svajos nemoku. Kol pergyvenau, kas buvo iš tikrųjų, to rašau. Nenori nevėri, bet čia rokautais. Ką dabar jau, kaip čia pasakys, kas sensto, tai nuotykį nedaro, nepasabnai rašyti. Perskaitis tus, kad prisiminimo dūšė pats artimiausias. Veizų tonkė šitą josti, kaip tu dailę savo ūkį plosti, kartas tai pasirokauti noru, bet užeiti kažkap nepadūru. Mūsų infekta dva step norėjai, ką vienam gyventi apkyrėjai. Jaunos mergos negalėjau rasti, paviliojau aš nujosti nastį. Su nastelė aš pakainį meigą, pamatau, ką pernai metus neįga. Koždą naktį, ką nuėnau golti, pradeda dirbinėti iš ant viršaus polį. Deino maklinėjimus atplūkis, snaibis jam ir ein pavelnį ūkis. Nors da metų šimceną sukaką, pavertau ir tikrą kryvolaką. Tonkė keimė vakštadams paklysto, o pareis šoniais nepažįst. Kon daryti? Juk nesu toks pagedis, kad nubėgti pasikarti medį. Kad pavydu aš tau laimis josti. Tylę, dailę savo ūkį plusti. Tau pavyka tokį dorį nurasti, kad aš paviliotum tavo nastį. Taip norėjau davėjim perskaityti dorį. Bromu, nužverti. Irgi prisimenant toks baisė, toks malonus. Mas nelabai. Ką pavydu aš tau laimė? Ne. Apie bašį dabar. Kaip negaltis nastį nešti. Kartas nori jaudu šonis aukti naktimis, kai mėnulį veizu. Morzo rung, tik nenustoja aukti, kelia žėlį plaugauriam peizu. Bet akis užmerkis atmenu tundeiną, buvo juonim, pakaštavoja jau lašą. Imoni kapkomelį ončeina, nutempė pabaliaus Venskaus bašį. Kap smegau, be vardė, be dvardas. Pabudau, matau, kad turi paną. Bašį kriuok, dėjau mum kaktą kas ir rukau, įžadikiavus pranį. Kon daryt? Atsiprausiau priopis, padėkojau Dievo už malonį. Bašį strainį paną, aš toks kriopis. Laksliai žuvęs į divuosius žmonės, nedivuojas nieks. Už posis metų dadom gėmį rūžaus kūdikėlį. Tik šnebždėjas, kas anau pamatė, nežemaitis, jauts ką cigonėlį. Jauts, nejauts, žemaitiškai išmok. Paugavaitis, nosis kapkamonta,
Tik susėda, sakus, nesuprantu, kaip galėjo padaryti tu. Kalbų neklausau, ir myliu aš. Ir atsimenu to vakarą prie jo. Ant tokį strainį, aš toks kriokis. Žanikėvos prainį, dailę prašė. Tik tą kartas nori šonis taukti, naktimis kai mėnulį veidą. Bet kol gali žmogus besulaukti, jie tau keli praukti. Šauk jau mumis protėve, iš praeitis žalos. Žemė savo gynėm katakuos. Šauk mumis javaniai, čia istoriam savo praeitai didinga. Žemaitė kelkit galvas, jūs esat liausa tauta. Šmuota kunigaikštį už žemelę užaugina, tad turim neužmiršti mes anų. Mylėkit, geravokit, tėvynė Žemaitija, Žemaitų tauta veina ir nedaloma. Mylėkit, geravokit, tėvynė Žemaitija, Žemaitų tauta veina ir nedaloma. Likavoti didlatoriam už koną nei kovoja, bakajų iškovoja, gyvybės paaukoja, už baltais bangas, už mūsų blaivo dongų, už mūsų šventas kalvas, anigolda savo galvas. Jie mūsų tokie meilė, Žemaitėje keravuosiam, išliksam, mes nedingsim nikaduos. Branginsam savo kalbą, aukštai iškelsim galvas, mylėsim tėvynę amžiną. Mylėkit, geravokit, tėvynė Žemaitija, Žemaitų tauta veina ir nedaloma. Mylėkit, geravokit, tėvynė Žemaitija, Žemaitų tauta veina ir nedaloma. Mylėkit, geravokit, tėvynė Žemaitija, Žemaitų tauta veina ir nedaloma. Mylėkit, geravokit, tėvynė Žemaitija, Žemaitų tauta veina ir nedaloma. Žemaitų tauta veina ir nedaloma.